Balandžio 2-3 dienomis teko sudalyvauti kvalifikacijoje į Airijos rinktinę, kuri vyko šioje Ryžoje upėje. Dieną prieš kvalifikaciją lyjo visą naktį, todėl vandens lygis aiškiai pakilo ir viskas pasidarė kaip kakava. Tačiau negana to, antrą dieną vėlgi visą naktį lyja ir vandens lygis dar pakyla ir vanduo dar surudavo. Kaip matot, dalyvių nėra gauso, 16 dalyvių per visą Airiją. Iš jų 8 dalyviai užsieniečiai, iš kurių tik tai vienas užsienietis gali būti rinktiniai. Taigi, kad tam užsieniečiui patekti į rinktinę, reikia apgaudyti visus užsieniečius ir patekti į ketvirtuką. Yeah. Whatever. 13. Are we going from here? Yes, we're all leaving from here. B42. Nežinau, kokia čia sekcija, karočią pasiėmiau tokią, kuri srovė mažesnė. Ten medžiai tokie. Prie medžių čia prie krantą nedidelė srovė. Katana. Ši mano katana nenuvils, pats geriausias meškerikotis tokiam sąlygom. Here, did anybody catch the offside? Just Jacek. Oh, lucky boy! Viena žuvis pagauta reiškia pusę darbo. 2 žuvys tai jau praktiškai patenki į rinktinę. There's some fish coming in now. Didn't catch it, not anyway. Where's your ticket? No good this time, there's plenty of fish being caught now. Everybody has a fish. We already have 5 fish. Hens full of eggs. So I said, I caught 2 pike. 2 pike on the dead bait. Well, not to mention salmon I got earlier. I was playing 44 minutes with him. And then I said, oh Jesus, time is up. What are you going to do? Tomorrow, about something. Vanduo per naktį pakyla, lietus, karočią, pylė visą naktį. Aišku, nėra taip baisiai dar pakylę, srovė normali, bet vanduo dar parudėjęs. Šiandienos planas pagauti bent vieną žuvį. Viena žuvis gali būti labai geras rezultatas tokioj kakavoj. Vakar per dieną buvo sugauta 6 žuvis, aš vakar filmavau, bet nieko nenusifilmavo kažkaip, kortelė užstriga. Vienu žodžiu, žiūrėsim. Dabar yra 6 žmonės, kurie pagavė. Karočią, pirmas etapas praėjo. Neįmanoma sukrės. Pirmo numerio nulinė praves normaliai. Meškerė linksta ant srovės. Nežinau. Sunku pasakyti čia kažką. Kakava konkrečiai nesimato nieko. Dar palikau akinius. Nieko nematau. Valas šviesus. Ant mona nieko nesimato, kur meti. Karočią, žiūrėsim. Jeigu sugaus kažką žuvį, tas čempionas pasaulio. Блядь.
Тебя не могу вообще найти, блядь, если есть. Меня? Vakar šitoje sekcijoje sugavau vienintelę žuvį. Užmečiau, karočią, link to krantą ir ant žygo palei dugną. Ir per vidurį tik kažkas pradėjo drebėti, meškerėt. Vienintelė žuvis per visą dieną. Dabar žvejosiu sekcijoje B. Sekcija B srovė biškį lėtesnė, bet visgi vanduo kakava. O čia va matas, iš gavnatėčkas teka rudas vanduo, šviesesnis, o ten kakavo. Bet tiek gerai, kad srovė tokia panašesnė jau. Tiesą sakant, sunku pasakyti, kur čia gaudyti, nes ir taip, kaip saka, who знает, no молчит. Visi ūkius perkreipia, visi galvoja, kaip tą vienintelę žuvį pagauti, nes vienintelė žuvis daug ką reiškia. Dabar vienas lenkas pagavęs, dvi žuvis, tai mums, foreigneriams, jiem užsieniečiams reikia apgaudyti tą vieną lenką, nes tik viena vieta užsieniečių yra rinktiniai. Kiti visi pagavę po vieną žuvį. Į rinktinę patenka 5 žmonės, 4 pagrindiniai ir 1 rezervas. Vienas žuvis gali pakeisti viską. Taigi, antram ture vienas pagavo žuvį. Wow, surprise. Dabar 3 turas ir 4 turas. Stavkė vėlgi stovi ant vienos. Reikia pagauti dabar, pavyzdžiui, man vieną žuvį šitam etape ir vieną žuvį kitam. Tada aš papuolu. Maybe. Taip tai ne. Goodie bags. I want everybody to hold up the fish action stuff. Štai ir pasaka baigta. Viena žuvis per 2 dienas ir 5 vieta. Beveik visi užėmė 5 vietą. Kas pagavo vieną žuvį, a kas nepagavo žuvies, tas užėmė 7 vietą. Karočią, 1 vietą užėmė su 3 žuvim, 2 vietą su 2 žuvim, 3 vietą irgi su 2 žuvim, 4 vietą su 1 žuvim, 5 vietą su 1 žuvim. Bet, kadangi, va tai va, taip ir buvo kvalifikacija į Airijos rinktinę. See you next year. Va tokia spalva šiandien buvo upelas. Ryža. Nu, vietoj epilogą galiu pasakyti tiek, kad 2013 metais šita upelė buvo išnuodyta. Išnuodyta konkrečiai buvo paleistas srautas iš lauko ir žuvo 6500 upėtakių. Nu, kiek dabar atsistatė, sunku pasakyti. Kažkas gaudė savaitę prieš kvalifikaciją, kai vanduo buvo švarus, pagavo 5 upėtakius, kiti pagavo net 18 upėtakių. Taigi sunku pasakyti. Ir vien tik tai paguglinus šitos upės pavadinimą, pirmam puslapį Google išmetė, kad šita upė buvo užteršta 3 kartus. 98 metais, 2003 ir 2013 kelintais, tais vienu žodžiu. Vienu atveju amoniakas, ne amoniakas, bet chloridas buvo paleistas iš vandentekio
irgi viskas dezinfekavosi, viskas išdvėsė. Taigi klausimas atviras, kiek ten žuvies tos per 2 metus atsistatė. Ir kiek ta prasme, kiek jos dar tenais galės gyventi, nes panašu, kad šita upelė labai nukentėjus praeity ir kas galėtų užtikrinti, kad nenukentės ateityje. O tikiuosi, kitais metais bus sąlygas geresnės, yra laiko pasiruošti ir žiūrėsim, bandysim. Laimė.